Šiandien žiniuose dar vienas galimas korupcijos ir nepotizmo skandalas. Šį kartą su šalies kariuomenės vadu prieš akiją jis raginamas trauktis. Mokytojų ir ministerijos darybos aklavietėje, bet bus tęsiamos rytoj. Kokios vėliavos vis tik turi plazdenti ant Lietuvos institucijų pastatų? Ir paskutinės dienos iki naujojo miuziklo premjeros Kauno valstybiniame muzikiniame teatre. Čekiukų mada panašu, kad savotiškai išplito ir kitose profesinio gyvenimo sferose. Kaip pranešė portalas 15 min, Lietuvos kariuomenės vadas generolas Valdemaras Rupšys kas mėnesį gauna beveik 500 eurų, vadinamosius butpinigius, už juos nuomojasi būtą iš savo sūnaus. Kaip nurodoma Rupšio privačių interesų deklaracijoje, būtą jis nuomojasi nuo 2021 metų. Generolas teigia, kad moka sūnui už nuomą ne rinkos kainą, o per pus pigiau. Jis sako, besinaudojantis galimybę gauti 445 eurų siekiančius butpinigius, kurią turi kiekvienas Lietuvos karys, neturintis nekilnojamojo turto vietovėje, kurioje atlieka tarnybą. Rupšys turi nuosavybę Ignalinos rajone. Aš manau, kad šitas pavyzdys turėtų inspiruoti turbūt mūsų politikus, kurie peržiūrės socialinės garantijas kariam, nes gaunant 400 arba 500 eurų įsinuomoti tokiam mieste kaip Vilniui, praktiškai yra tinkama būsta neįmanoma. Todėl šitas variantas, kad buvo nuomota iš sūnaus, leido mažiausiai darbo dienomis gyventi arti padorumo ribų. Generolas Rupšys šiandien pranešė nutraukiantis nuomos sutartį su sūnumi, nors konflikto ir nemato. Beje, tema matyt generolui nebuvo maloni, nes anot portalo reaguodamas į klausimus kariuomenės vadas nesitvardė. Tvirtino, kad žurnalistas užduoda kvailus klausimus, pareiškė, jog ne ten ieško sliekų. Tiesa, jau po savaitės susitikę su žurnalistu, jis atsiprašė už leksikoną ir pripažino, kad teisės aktuose reglamentuojančiuose butpinigių gavimą yra spragų. Pasak krašto apsaugos ministro Arvydo Anušausko. Šitoje istorijoje mano požiūriu yra du pliusai. Pirmiausia, kariuomenės vadas pats supažindino su privačių interesų deklaracija, ją pateikė ir parodė deklaruotą, registruotą nuomos sutartį. Antra, pats atsiprašė dėl netinkamo komunikavimo. Na, žinot, karininkų darbas įtemptas, kartais to šalto tono pritrūksta, bet aš vertinu pirmiausia atsiprašymą. Prezidentas Gitanas Nausėda kariuomenės vado generolo Valdemaro Rupšio sprendimą už butpinigius nuomotis būtą iš savo sūnaus vadina klaida. Vyriausiai tarnybinės etikos komisija rytoj spręs ar pradėti tyrimą. Su streikuojančių mokytojų atstovais antradienį susitikęs prezidentas Nausėda paragino abiem besiderančiom pusėm toliau ieškoti kompromiso. Tuo metu premjerė Šimonytė atkreipė dėmesį, kad švietimas Lietuvos biudžete turi privilegijuotą padėtį, o tai vyksta kitų sektorių sąskaita. Anot jos, per šios vyriausybės kadenciją darbo užmokesčio fondas įvertinus 2024 metų planą padidės 80%. Tai yra didžiuliai pinigai, kurie bus skirti papildomam darbo apmokėjimui būtent pedagogų, mokslininkų ir dėstytojų, teigia premjerė. Tačiau net ir kompromisiniai anot profesinės sąjungos siūlymai nėra įgyvendinami, sako švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas. Kad suprastume, koks yra pateiktas dabar profesinės sąjungos siūlymas, iliustruosiu. Pirmiausia, dėl darbo užmokesčio didinimo. Kaip žinome, pirminis siūlymas buvo 56%, dabar pateiktas siūlymas yra 46%. Siūlymas dėl kontaktinių valandų mažinimo nuo 24 iki 18, dabar yra pateiktas kaip nuo 24 iki 20. Dėl klasių dydžių mažinimo jokio kompromisinio siūlymo nesulaukime. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kitais metais papildomai biudžete reikėtų 1 milijardo, kitais metais reikėtų papildomai 6 tūkstančių mokytojų, reikėtų 2 milijardų mokyklų statybai, kas galėtų matyti vykt ne per vienus, o per keletą metų. Ir kol bus pasiektas ir pilnas mokyklų pastatymas, eigoje nuo plus 6 tūkstančių mokytojų didėjimas pavirstų į plus 13 tūkstančių mokytojų.
nes per keletą metų klasės, jeigu būtų įgyvendinamos mažėjimas pagal profesinės sąjungos reikalavimus. Tai yra visiškai neįmanoma. Tokios derybos neturi perspektyvos. Jeigu jie nenori derėtis ir kartojat, kad nėra pinigų, tai tada derybos baigsis ir tęsis streiku. Bet mes galvojam, kad pinigų tikrai yra ir tikrai premjerė buvo pas mus 2018 metais ministerijoje ir jinai mums įrodinėjo, kad visą viešo sektorių galima tikrai tinkamai finansuoti, tam reikalinga mokesčių reforma, tam reikalesnis didesnis biudžeto perskirstimas, tai mes tikrai jo siūlymam pritariam ir tada, ir dabar pritariam, ir jeigu reikia, tikrai ją palaikytumėm, ir manau, kad mūsų palaikymas prie vyriausybės irgi turėtų būti svarbus, jinai galėtų priimti sprendimus, linkim jai drąsos, ryšto ir priimti tuos sprendimus, kurie padėtų greičiau grįžti visiems į mokyklas. Ministrui pasiūlius derybas rytoj ryte tęsti ministerijoje, Navickas sako, kad dėl tolesnių derybų spręs įvertinę ministerijos siūlymus ir nori susitikti ne ministerijoje, o kviestis ministrą Jakštą į kurią nors mokyklą, mokytojams pakeliui pėsčiomis einant į Vilnių. Premjerė Ingrida Šimonytė sako, neturinti planų kandidatuoti į Europos komisijos nario postą. Nieko apie tai nežinau ir tikrai tokių planų neturiu apie svarstymus, kad galėtų būti Lietuvos kandidate į eurokomisarus. LRT radijui šiandien kalbėjo vyriausybės vadovė. Nauja komisija formuojama po Europos parlamento rinkimų, jie vyks kitų metų birželį. Kandidatą į eurokomisarus mūsų šalyje siūlo vyriausybė suderinusi su prezidentu ir Seimu. Taigi, bet kuriam valdančiosios koalicijos atstovui, juo labiau premjerai, tą padaryti tikrai būtų visiškai nesudėtinga. Šiuo metu Europos komisijoje dirba praėjusios valstiečių vyriausybės deleguotas Virginijus Sinkevičius, atsakingas už aplinką, vandenynus ir žuvininkystę. Taip pat siūloma Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidate į prezidentu Šimonytė pakartojo, kad apie tai, ar sieks tapti kandidate, pranešinti jau rytoj. Tai yra trečiadienį visiems vienu metu. Keistomis kalbomis apie šaikas pagarsėjęs ir pažintimis su šiuo metu Amerikoje teisėsaugos kratomais senatoriais besigiriantis, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas konservatorių Žygimantas Pavilionis siūlo leisti ant Lietuvos institucijų pastatų nuolat kelti ES, NATO vėliavas bei teisinti Ukrainos vėliavų kėlimą. Dabar galiojantis įstatymas numato, kad užsienio valstybių, ES ir tarptautinių viešųjų organizacijų vėliavos prie valstybės ar savivaldybių institucijų gali būti iškeliamos tik tuo metu, kai juose lankosi oficialūs svečiai ir specialiųjų misijų atstovai. Taip pat jos gali būti keliamos atmintinų dienų ar oficialių tarptautinių renginių proga kitais vyriausybės nustatytais atvejais pagal diplomatinio protokolo reikalavimus. Pagal konservatoriaus registruotą projektą ES ir NATO vėliavos galėtų būti nuolat iškeliamos ant valstybės savivaldybių pastatų. Rusijai pradėjus karą Ukrainoje, solidarizuodamosi su ukrainiečiais jų šalies vėliavas iškėlė didelė dalis Lietuvos valstybės savivaldybių įstaigų. Tai sukiršino visuomenę ir sukėlė dalies jos nepasitenkinimą. Gegužė Lietuvos heraldikos komisija paragino valstybės institucijas nebenaudoti Ukrainos simbolikos Facebook paskyrose. Išreiškiant didžiulę pagarbą už laisvę kovojantiems Ukrainos žmonėms, vis dėlto komisija negali pozityviai vertinti oficialių Lietuvos institucijų simbolikos pakeitimo Ukrainos simbolika ar jų ne visada tinkamą derinimą teiktą Seimui ir vyriausybei skirtame komisijos rašte. Seime praėjusią savaitę vyko ir kitas visuomenė gerokai šokiravęs balsavimas. Į darbotvarkę buvo įtrauktas klausimas, kuriuo buvo siūloma panaikinti prievolę per valstybinę šventę kelti Lietuvos vėliavą prie gyvenamųjų namų. Kol kas ši užmačia Seime nepraėjo, tačiau tam pritariančiųjų, kaip paaiškėjo, ne taip jau ir mažai. Balsavimas parodė, kad trispalvės nebereikalingo šiems už tokią pataisą balsavusiems 15 Seimo narių. Tai Virgilijus Alekna, Juozas Baublys, Morgana Danielė, Evelina Dobrovolska, Ričardas Juška, Raimundas Lopata, Kęstutis Masiulis, kuris yra ir pasiūlymų autorius, Marius Matijošaitis, Kęstutis Navickas, Monika Ošmenskienė, Audrius Petrošius, Tomas Vytautas Raskevičius, Matas Kamarakas, Linas Lušnys ir Artūras Žukauskas.
Vis tik valstybinės simbolikos ir atributikos baidosi ne visi. Žiūrėkit, valstybės vėliavos spalvos, geltona, žalia, raudona. Jūs dažnai matot valstybės šitas spalvas ar matot kitas spalvas? O žmonės, kurie iškelia šitas spalvas, nėra niekinami? Žiūrėkit, valstybės herbas baltas vytis raudoname lauke. Mes vytį gerbėme, mes norim jam pastatyti paminklą, ar mes jo baidomės dabar jau? Kai kalbu mes, aš apie pilietinę tautą esu tikras, kad atsakymas bus ne, kad viskas tvarkoja, mes kartu, bet aš kalbu apie valdžią, kuri bijosi net tautos pagrindinių simbolių. To mūsų scenoje dar tikrai nebuvo, arba rokas rokoko stiliumi. Taip labai glaustai galima apibūdinti jau šią savaitę pirmosius žiūrovus pakviesiančią austrų autorių miuziklo Mozart premjerą Kauno muzikiniame teatre. Pasak spektaklio muzikos vadovo, dirigento Jono Janulevičiaus, šis miuziklas turi ypatingą savo koloritą, į ką kreipia dėmesį kurdamas kompozitorius Silvestris Levai šio miuziklo muziką. Tai yra tai, kad mes tikrai girdėsime labai skaniai sumaišytą rokoko stiliaus ir roko stiliaus nuo tokio muzikinės kalbos pradus. Ir mes girdėsime Mozarto muziką, tą, kurią mes visi mintinai žinome ir kurią labai mylime, bet tai bus mažos citatos po 8, po 10 aktų, po 5, po 8 sekundės muzikos. O iš principo tai yra absoliučiai Silvestrio Levai miuziklas apie Mozartą ir labai labai daug įvairių numerių yra, labai įvairių stilistikų, ten turėsime ir rektaimą, ir bliuzą, ir tiesiog stiprų roką, kaip ten vadina, grūvas, net hard rockas. Taip, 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 labai įvairaus skonio melomanams, muzikos gurmanams bus malonu ateiti ir išgirsti, na, tokią labai labai skanę muzikinę mišrainę. O į klausimą, kodėl šį kartą Mozartą, žinoma solistė ir kone visų Kauno scenoje pastatytų miuziklų režisierė Viktorija Streičia žaismingai atsakė. Kodėl ne? Man asmeniškai tai yra turbūt mano tema nuo pat vaikystės, kai aš pamačiau Milošo Formano filmą Amadėjus ir įsimylėjau Mozartą kaip, nežinau, turbūt laikau jį savo geriausiu draugu visą gyvenimą ir aš esu asmeniškai nepaprastai laiminga, kad galiu kurti spektaklį apie jį ir susitikti su juo netgi apčiuopiamai. Miuziklo siužeto idėja atskleidžia pagrindinio veikėjo ir jį supančio pasaulio konfliktą. Nors istorija rutuliojasi 18 amžiuje, šiuolaikiniai žiūrovai akimirksniu atpažins problemas, kurias jis gvildena ir atras nemažai sąsajų su savo gyvenimo patirtimi. Mozartas susiduria su neišvengiamu likimu ir asmenybės brendimo drama, todėl jo istorija yra jaudinanti ir nesenstanti. Kauno scenoje ją įkūnija didžiulis būrys menininkų ir atlikėjų, vien ką Juozo Statkevičiaus kostiumai reiškia, o lengvai pavyko prisikalbinti milijonų žiūrovų sužavėjusi kūrinį prisikviesti į Lietuvą. Licenciją šią gauti mums jau buvo lengviau, nes autoriai ir prodiuserinė kompanija, kuriai priklauso teisės, yra ta pati, kuriai priklauso mūsų prieš tai pastatyto miuziklo Elizabeth teisės. Taigi jie mūsų jau žino mūsų teatrą, jie žino mūsų kolektyvą, jie žino mūsų statytojus, nes praktiškai beveik tie patys statytojai esame, tai jie su didžiausiu džiaugsmu pasiūlė patys statyti šį miuziklą ir aišku, jų sąlygos yra gan griežtos, jie labai kontroliuoja visą kūrybinį procesą, tačiau mes labai gražiai draugavim, bendraujam ir labai malonu, kad tokia didelė prodiuserinė austrų kompanija, viena pačiu didžiausia Austrijoje, pasitikė mumis ir gerbė mūsų darbą. Trečiadienį vėl numatomos orų permainos. Praslinks ciklonas, daug kur trumpai palis, gali nugriaudėti ir perkūniją. Vėjas sustiprės ir pasisuks iš pietvakarių vakarų, 9-14, daug kur gūsiai 15-20, pajūryje naktį į rytą ir iki 25 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 9-14, dieną 13-18 laipsnių šilumos.
Rytoj Rygoje bus lietinga, oras šils iki 13 laipsnių, palis ir Taline šiluma taip pat nelepins. Diena bus apie 13 šilumos. Debesuota Varšuvoje, popiet čia taip pat gali ir palyti iki 18 laipsnių. Nepastoviai debesuota bus Kyjive, diena apie 17 laipsnių šilumos.